Nepastovėjęs ant kilimėlio vaikas tebus geras vadovas. Aš irgi kažkada seniai sėdėjau pas Vilhelminą ant kilimėlio, kai buvau Berčiūnuose, tai buvo kaip šiandien pamenu prieš kokius 5 metus vasarą. Ir tada mes naktį bėgom į Sančylę, bet Vilhelmino niekada nemiega. Ir tada prasidėjo mano linksmėjai nuotykiai ateitininkijoje, kurie tęsiasi iki šiandien. Tai tiek. Atkreipkite dėmesį, šiandien Audrys Kukulskis, MAS valdybos pirmininkas. Užstrigotės mes pirmininkų, nu. Tik rimtai neišjungiu. Audry padėjo, išsijung save.